Sveiki, aš Jurgita ir šiame video jums noriu parodyti labai gražią vietą, kur yra prie pat Lietuvos sienos, prie pat Šventosios, tai yra Latvijos kaimelis Nida. Čia atostogauju nuo pat vaikystės, nuo 8 metų, čia mane atsivežė mama. Čia yra laukinis paplūdimys, gyventojai gyvena vienkiemiuose, beje vien lietuviai. Ir šitas kaimelis vadinasi visai kaip lietuviškas auksinis kurortas Nida. Todėl nesumaišykite, čia yra Latvijos Nida. Štai taip atrodo paplūdimys, šiandien yra 2015 metų rugpjūčio 14 diena penktadienis. Matote, kiek štai šiame paplūdimyje yra lankytojų. Kiek besimaudančių. Tolumoje matosi vandens bokštas, tai yra Šventosios vandens bokštas, pakrantė jeigu eiti, tai yra už 8 km. Čia išvystytas kaimo turizmo verslas, tik jisai siūlo ne ežerą ar upę, o jūrą. Sodybos įrengtos gerai, jos reklamuojasi tinklapyje prie jūros, galima ten rasti viską ir kambarių nuotraukas, ir aprašymus. Kainos vidutiniškai šiais metais yra 45 eurai. Su bendrais patogumais, tačiau yra ir prabangiai įrengtų būtų, tai yra naujai įrengtų, kurie turi atskiras terasas, išėjimus, virtuvės, tualetus, atskirus ir tokios kainuoja brangiau, kainuoja 75 eurai, toksai numeris parai. Beje, taisyklės čia yra labai griežtos, nėra čia kur pastatyti mašinų, todėl poilsiautojai prašomi nesikviesti draugų. Nuomotojai labai saugo jų privatumą, siekia, kad tie, kurie pasirenka tokį poilsį, turėtų iš tikrųjų ramų, kad po 10 valandos nebūtų jokio triukšmo sodybose, muzikos negroja niekas visai, labiau čia renkasi šeimos su mažais vaikučiais. Na ir mėgaujasi štai tokiu poilsiu. Tie, kam pritrūksta pramogų, važiuoja į Šventąją, į Palangą, čia yra visiškai netoli. Tačiau, žinoma, reikia būti su mašina. Visuomeninio transporto čia nesulauksite. Nuo sienos čia yra 4 km. Tai šiame video matėte Latvijos kaimelį Nidą, kuriame lietuviai įkūrė kaimo turizmo verslą ir nuomoja, siūlo jums apartamentus ramiam poilsiui, šeiminiam poilsiui prie jūros.